Režisierius Jonas Vaitkus auksiniam scenos kryžiui buvo nominuotas už geriausią lietuvių autoriaus pastatymą. Lietuvos nacionalinėme dramos teatre jis režisavo Kazio Binkio Atžalyną. Matome tą Atžalyno kartą, kaip sako Gerardas Binkis, tarsi iš už uždangos, iš už mirties, iš už žūties, už to, kur ta karta jau yra pasitraukusi. Iš tiesų, mes jau beveik nebegalime susitikti su tai žmonėmis, o tai karta, kuriai buvo lemti tokie išbandymai ir tokios kraujo upės, kad retas, kas te perbrido šitą upę. O žinoma, labiausiai neperbrido tokie kaip Petras, kurie taip tikrai žiūrėjo Maironio akimi pasaulyje. Tie, kurie buvo tikrai pasiryžę mirti už savo teisybę, už idealą, už tėvynę, kas šiandien atrodo neįtikima. Tai va, Petrai, visa viltis dabar yra štai šita. Dovana už pirmąją vietą yra lygiai tiek, kiek reikia mokėti už pusmetį, bet jeigu pirmos negaus, tada sudė gimnaziją. Va, kas jasi, palauk. Šitą prieš mirtį man paliko tėvelis. Sakė išleisti tik tai labai svarbiam reikalui. O tavo reikalas yra labai labai svarbus. Ši čia yra 100 litų. Imk. Bet tai, Petrai, tai kaip čia dabar? Tai kad man, matai, dar pinigų nereikia, ašgi gal dar pirmąją vietą laimėsiu. Na tai ir baigta. Jeigu nelaimėsi, tai va, sumokėsime. Bet kokiu atveju, iki pirmos vietos bus sumokėta. Bet tai kaip taip netikėtai? Gerai, klausyko, tai kada aš tau jos gražinti galėsiu? Man dabar pinigų nereikia. O kai tapsi lakūnas, va tada nuskraidinsi mane į Ameriką.
Na gerai, Petrai. Mes su tavimi išmaišysim visus debesis. Matai, ačiū, koks gražus gyvenimas bus. Laiks nuo laiko reikia vis tik žvilgti į savo seną nuotrauką, į tėvų nuotraukas, į jų gyvenimą, ne tik į nuotraukas galbūt. Ir pamatyti, kad labai daug dalykų, kurie tarsi jie nereikšmingi, jie pasirodo ant tiek gyvi ir surišti ir kartojasi iš dalies, kad turbūt čia mūsų, mes turėtumėm patys norėti visi žvilgti ir į literatūrą, ir į dailę, ir į skulptūrą, ir į liaudės meno, ir į dainą, žodžiu, jau į tuos dalykus, kurie jau yra seniai parašyti, kurie netgi užmiršti savotiškai. Ir tas toks grįžimas, jisai duoda savotišką tokį ir netgi tvirtumą, supratimą, kad yra labai tokių daug mažų smulkių dalykų, kurie yra kartais svarbesni už tokie baisius ypatingus monolitus arba kiekius įvykius didžiulius. O man pasirodė, kad kadangi lietuvių literatūra daugiau analizuoja tokius daugiau labai niuansuotus, nedidelius įvykius, kas surišta su žmogum, tarsi lokalius iš esmės, bet vis tiek tuose vat, momentuose yra tokia ir visuotinumo. Direktorius. Ar visi šiandien klasiai? Taip, ponė direktorius. Taip. Jūsų klasėje kartu ir visą gimnaziją ištiko skaudus smūgis. Vakar po paskutinės pamokos jūsų klasės auklėtojas paliko čia portfelį ir iš jo dingo pinigai. Nuodugniai dalykai ištyrus visas aplinkybės rodo, kad jie galėjo dingti tik čionai. Pabrėžiu, čionai jūsų klasėje. Tai pirmas toks negirdėtas skaudus įvykis per visus 15 metų, kai jūsų gimnazija egzistuoja. Ar jūs visi gerai nusivokėt, kas čia atsitiko? Įvyko vagystė. Kad tas spektaklis jis sukrečia, aš tą matau kiekvieną kartą. Tai yra unikalu, man atrodo, dėl to, kad ta literatūra, mes visi matom, kai jinai pasenus, ir verkti dėl to, kad klasėje 100 litų pavogė šiais laikais. Kai ateina žmogus ir išaudo pusę klasiokų, tai atrodo banalu, bet žiūrovai mato jau už šito primityvumo. Jie jau skaito visai kitas mintis. Jiem va šiuo atveju tas tekstas, jau jie jo net nebegirdi. Jie jį, man atrodo, išsiaiškina visai kitom kategorijom. Tas primityvumas, jisai tampa toks vėlgi sakralus, ta prasme, šiom dienom. Ta banali istorija atrodo. Taip, ir jie verkia. Ir jaunimas eina, kur jau kas, o jaunimas, kai du bernai sako vienas kitam, bėgsim į pušyną palakstyti. Nu, tai ką, jiem pirmą mintą gėjai, tai vienas kitam. Bet ne, pradžio juokas, dabar jau kažkaip nebesijokia ir tie vaikai jau nebebijo pasakytos frazės, tie aktoriai. Aš tiesiog linkiuosi prieš juos visus, prieš tą jaunimą gražų, kuris ten vaidina, kuris sugebėjo, būdami tokie modernus, tokie techniniai jau, žinantis visus atradimus civilizacijos, ne, sugebėjo sakyti tokius tekstus. Šaunuoliai. Neprisimesdami jokiom tokiom moderniom formom, ką galbūt jau kolegos iškart siūlė, aktoriai prie, tu čia taip kručiau, čia taip kitaip, tu čia taip, nebūk tu toks molis. Būtent. Tas molis ir gražiausia. Iš tiesų, kas čia atsitiko? Įvyko labai skaudus įvykis, labai skaudus ir nemalonus. Taip, bet to negali būti. Jį, nežinau, apkalbėjo. Jis toks paprastas, saudietis, laukinukas. Jį lengva nuskriausti. Jei įvyko kitaip, jisai pasniekino, neverčiamas prisipažino. Kaip prisipažino? Nejaukiai prisipažino. Prisipažino. Ir mokytojų tarybai tai atsižvelgdama skyrė lengviausią bausmę. Viešpatie, prisipažino.
idiotas. Kaip aš drįsiu prisipažinti be mano žinios. Naujausias režisieriaus Jono Vaitkaus darbas Viljamo Šekspyro Karalius Lyras Lietuvos mūsų dramos teatre su aktoriumi Vytautu Anužiu pagrindinėme vaidmenyje. Muzikinė spektaklio partitūrą kūrė kompozitorė Rita Mačiliūnaitė. Auksinio scenos kryžiaus už muziką spektakliams įvairiuose Lietuvos teatruose laureatė. Labai gražiai Vaitkus paklausė, kai aš perskaičiau piesį ir sako, na, kas tau skambėjo? Vat buvo toks klausimas ir man tada taip iš karto, nu, vat man suskambėjo tas, aišku, čia nebuvo pirminis variantas, buvo daug visokių mąstymų, apmąstymų, man iš karto pirmiausia, nuo Šekspyro čia jau atėjo, kad yra juokdario tema labai svarbi, bet po to mes kalbėjom tiesiog, vat ir žiūrint tą režisieriaus viziją ir dailininkės viziją apie tą apnuogintą teatrą, apie apnuogintus aktorius, man iš karto kilo ta mintis susisieja su epocha Šekspyro, kad tai nebuvo apnuoginti žmonės, tai kaip tik buvo pripuošti žmonės su kvarbatkom. Ir tada aš bandžiau savo tokį uždavinį išsikelt, o kas yra po tom kvarbatkom, ar ten tikrai yra švaru ir gražu, nes jeigu paimtume, kad ir susietume su dabar žmonės gyvena, kokia graži šeima atrodo, tokia graži idilė. Ir visi, o kodėl jie išsiskyrė, jeigu tokia graži šeima buvo, taigi niekas nežino, kas vyksta viduj. Jeigu va, tie rūbai auksų, sidabrų padengti, o ar švaru ten po apačią, ar ten aidulkių nėra, tai va, man norėjo supriešinti tuos du sluoksnius, tą renesanso, galbūt šiek tiek baroko, visus tuos papuošimus su priešinga puse, todėl va, spektaklio muzikoje ir yra ir elektronika, ir visokie kiti nelabai malonūs garsai, kurie saveikauja su to baroko puošnumu ir aš tengiuosi vat į tą baroką ir renesansą lyst ir parodyt, koks ten visgi mažas toks purvelis gali būt. Tai yra tam tikros arijos, kurias turi personažai, yra sukurti specialiai chorui kūriniai, kuriuos jie atlieka vienu ir kitu kontekstu ir taip pat yra atmosfera. Aš net nevadinčiau to foninė muzika, tai yra tokie naudojami garsai, grinai apsupti klausytoje, kad papultų į vieną ar į kitą atmosferą. Nes jeigu imsim tradicinį teatrą, dažniausiai muzika atlieka kokį vaidmenį – foninį, iliustratyvinį, va tuos ne visada, bet pagal tokį jau reglamentą tos teatro muzikos. O kada jau muzika iškyla į pirmą planą, tai man tada jinai tampa įdomi. Ir jeigu dar ta literatūra jinai egzistuoja, bet jinai gali egzistuoti kitų lygmenių, pavyzdžiui, apie ką aš ir rašau, kad literatūrinis tekstas, literatūrinė apraiška, žodinė apraiška, jinai tampa kartais per muziką suvokiamas žodis, kaip muzikinis garsas. Va, tai mane tas domina, bet aš nesakau, kad jisai yra pranašesnis, kad jis yra geresnis už tradicinį teatrą. Ne, visiškai taip nėra. Vis tiek muzika, kaip žinoma, abstrakčiausias menas, kuris tų diskusijų galim sakyti daug, ar jinai padeda, ar jinai nepadeda, ar jinai veikia, ar neveikia, bet vat, aš bandau tą surasti, kaip jisai yra padaroma, nes akivaizdu, kad jau įrodyta, kad muzika gali būti naratyvi, tai dabar reikia tiesiog nenorėjau nagrinėti paprasto teatro, nes muzika dažniausiai neveda naratyvą arba nėra tokia svarbi. O va čia, jeigu gilintis į daugelį teatrų ir į Wilsono, ir į Gobelson, ir Bakšį, tai va jie turi tą galimybę pamatyti, kaip muzika yra svarbesnė, aukštesniam lygmenį už kitus elementus, arba bent jau tokia pat svarbi, tai man tas įdomu kaip iš savo profesinės pusės. Хочеš, дядюшка, я тебе скажу мудрый стишок? Запоминай. Считай то, что тратишь, хватай, что ухватишь, таи то, что знаешь, держи, что поймаешь, цени, что имеешь, пожнешь, что посеешь, не пей больше кружки, не верь по тоскушке, не станешь убогим, скитальцем безрогим. Ничего мудрого я тут не вижу. А ты не заплатил мне ничего. А мудрость денежек стоит, как говорил один адвокат. Да, ничего не получается. Скажи ему, приятель, что то же самое с доходами от его земли, который раздал. Да злой ты, злой. Знаешь, дядюшка, в чем разница между злым дураком и добрым? Ну, объясни.
завет отдать зятьям свой трон. О, папа, папа, тот добрый был дурак, но хуже злого он. Взгляните, тут редко два славных дурака, а один прикрылся колпаком, другой без колпака, без колпака, без колпака. Что, так меня дурачишь, да? А все остальные ты тут раздал, а этого у тебя нет, нет, он прирожденный. Не такой уж он не дурак. Конечно, ты такой, мы дураки маленькие! А хочешь, дядюшка, я тебе научу, как из одного яйца сделать две короны? Ну научи, научи, учитель! Это очень просто, да ты и сам умеешь! Корон-корону, как яйца, растят мечом шутя. Ой, да две скорлупки запрыгал, как дитя. Лежит, лежит цыпленок седою бараной, дурацкую макушку скорлупкою прикрой. Распелся, голубчик, что это на тебя сегодня нашло? Это на меня нашло с тех самых пор, когда ты своих дочек сделал мумками, дал им в руки розги, а сам снял с себя штанишки. Mes labai daug ir su Gintaru Makarevičiumi labai daug eskizų darėm ir visokiausių sprendimų buvo. Ir paskui liktai mes atšalom viens nuo kito ir jam nepatinka, ir man nepatinka. Ir atrodo, kankina, ir sakau, o gal iš tuštumos reik pradėti, sakau, gal tiesiog imti juodą erdvę ir... Jo labiau, kad ten toj pjesėje yra toks užuominas į nuogumą, į bejėgystę, į kirmininą, į gyvulį, žodžiu. Tai aš pagalvojau, kad galbūt yra aktorius reikia, vat, kokie jie yra, kokias turi formas, kokie ten veidus turi tokius, vat, ir kad matyti, neslėpti visai. Ir iš pradžių kažkaip buvo labai toks keistas jausmas. Ir jie bijojo susitikimą su kostiumais tokiais. Ir buvo dar prigalvoję, kad gal galvutes reiks liepti, bet mes pabandėm visiškai iškrenta. Ir pasirodė, kad tik tai reiks sušukuoti, kad veidai aiškus būtų matytusi. Ir, nu, aišku, jie daug treniravosi. Jie pasikeitė per tos porą mėnesių, kai mes repetavom, ta prasme, netgi fiziškai. Ir daug dainavo jie. Ir susidainavo, ir akapelą jau gali padainuoti. Taip kad mus ir suvienė to Šekspyras, ir kartu, aišku, aš ir džiaugiuosi, kad Danužis atėjo, nes jis labai darbštų žmogus, atsakingas, jis labai greitai ir tekstus išmoko, ko mūsų aktoriai ne visi sugebėjo. Tai, bet jis kažkaip iškart, kai yra toks labai atsakingas žmogus ir energetiškai stiprus, pajungia ir kitus žmonės. Ir truputį kažkokia tokia atsakomybė, pasitempimas vyksta ir susiklausimas. Tai vat man Šekspyras ir ta prasme padėjo kaip ir kolektyvą apjungti. Doj! Doj, Petrišė! Doj! Лапни от натуги, хлещи седую голову мою, хлещи, ты гроб, расплющи чрево круглой земли, испепели зародыши природы и размечи по ветру семена людей неблагодарных. И то, дядюшка, сладкая водичка при дворе, небось, лучше, нежели ливень в поле. Воротись-ка ты домой, поклонись дочкам. Эта ночь не щадит ни дурака, ни умного. Греми, греми, краса. Плюй ветром и дождем. Неблагодарности не упрекну вас, гром и ливень, молнией буря. Ведь
вам не давал я королевства, не называл вас дочками родными. С чего бы стал я ждать от вас добра? Вершите вашу волю, вот я здесь, пред вами. Слабый, жалкий, несчастный, больной старик. Ох, буйные стихии, не стыдно ли вам со злыми дочерьми? Вроде в отца седого ополчиться всей вашей силой грозной. Rašiau savo kaip kompozitorė, leidau viską, kaip noriu, negalvodama apie tai, kad man neišpildys. Galvojau, nepavyks, palengvinsim. Nieko lengvinti nereikėjo, nes buvo to vien darbo procesu, sakau, gal čia man pakeis, gal palengvinsim. Ir mane buvo taip pažiūrėta, ne, mes padarysim. Man labai įdomu dirbti komandai, nes kad gauti įkvėpimą, man reikalingi žmonės, man reikalingi ir žmonių. Kiti darbai, pavyzdžiui, mane gali labai lengvai ir kostiumai įkvėpti ir tiesiog labai mėgstu dirbti komandai. Ir galbūt, nu vat klausimas, kiti kompozitoriai sako priešingai, kad teatras juos labai, kaip čia įmanoma dirbti pagal kažką čia, aš manau, kad tai yra klaidingas suvokimas arba galbūt kartais nemokėjimas dirbti, nes tu visada gali nešti savo idėjas ir jos dažniausiai, jeigu jos yra geros, jos ir pasitvirtina, man įdomu ten dirbant, pradėti nuo pjesės skaitimų ir būti iki visų paskutinių pastabų, kol išleis paskutinį aktorių namo, nes man įdomu iki tų visų smulkių detalių, žinot, visas režisieriaus, aktoriaus problemas, man įdomu ir prieš visų dailininkų pasėdėti, nes iš to aš manau, kad vis tiek tu susikrauni savo tą patirtį, kad po to rašant muziką, tu gali labai tuo niveliuoti ir dėti kažkokias naujas idėjas, nes Ir į gyvenimą parsineš, ypatingai iš aktorinės pusės, kaip stebi, kaip aktorius personažą keičia, ar va, tie dalykai man yra labai labai įdomu, kaip jie, net va, Rusų dramos teatre aš dirbu su aktoriais iš muzikinės pusės, kaip po repetitorio vokalo, tai va, man yra labai įdomus jų požiūris į muziką, nes aš dirbant su vokalistais, tarkim, va, savo kūrinius, kaip repetuoju su dainininkais, aš to nemačiau, yra čia visai kitas požiūris ir va, dirbant su aktoriais, Aš supratau, kaip muzikinis kūrinys gali kitaip skambėti, net nesant tokiam tobulam balsui. Man iš tiesų, vat vienas aktorius atvėrė labai kitą požiūrį į muziką iš tos pusės, kad aš jam dainavau dainą ir aš supratau, kad ne vokalo galimybės atskleidžia dainos esmę ir net nesmę, o klausytojų suvirpina visą vidinį tą kažką, kas ten viduje yra, nes iš tiesų aš pati supratau vieną įrašą, klausiau ir nesuprantu, ten nei balso yra labai idealaus, nei ta intonacija tokia tobula, bet aš visas kūnas pasišiaušė ir aš apsiverkiau beklausydama ir tik po to mes analizavom, kad tai vyksta visai nuo kitų parametrų. Ir vat kai aš su jo repetavau, ir aš supratau, kad oho, kiek dar reikia išmokti, ne tik balsą pastatyti ir ne tik dinamiką žinoti ir natas, tai vat Iš aktorių aš va šito mokausi požiūrio į tam tikrus dalykus suras kitų būdų, kaip tai išmokti ir mane tas taip žavi, jie ten ateis su diktofonais, įsirašys, mokysis kitaip, bet nu, tas mane teatre žavi, kad aktoriaus lankstumas ir norėjimas mokėti ir galėti daryti viską. Jeigu nemoka, tai ateis pas tave perklaus, kaip jam geriau tą išmokti padaryti. Nu, vat, čia, man atrodo, yra ta teatro paslaptis kažkokia. Kodėl visi tą teatrą vis tiek eina, nes kažkas ten yra tokio, kad... Tie sujungti menai jie daro savo, nes ne tik muzika, čia ne tik vaidyba ir ne tik dramaturgija yra. Čia yra truputėlį ir ne tai, kad kažkaip va, ir tas, o tai yra va, toks sukabinimas, kuris kažkaip net kartais nesupranti, kodėl čia taip gerai buvo, nei tai čia ta daina gražiniai, kas, bet va, kažkas įvyksta tokio. Man atrodo, nuo to požiūrio priklauso, kaip aktorius duoda, aišku, ir režisierius savaime suprantama. Apie muziką ir jos atlikimo subtilumus operos scenoje pasakojimą pratęs geriausi praėjusio sezono operos solistai – auksinio scenos kryžiaus laureatas Tadas Girininkas ir nominantas Tomas Pavilionis, nominuotas už Nemurino vaidmenį Gaetano Donizetti operoje Meilis eliksyras. Puikaus balso jaunas bosas Tadas Girininkas pripažintas geriausio operos solistu už karaliaus Henriko vaidmenį Richardo Wagnerio operoje Lohengrinas ir grafo de Silvos vaidmenį Giuseppės Verdžio operoje Ernanis. Silva yra toks senas žmogus.
Bet mano šito interpretacijoje ir aš pats kaip jį kūnijau, tiesiog aš galvoju, kad gali būti ir nebūtinai senas žmogus, gali būti, tarkim, ir mano metų žmogus, kuris, tarkim, gal turi kažkokią tai širdies, tarkim, negalavimą, arba ten dar kažkokis jam yra sunku, nes kas yra, kad mano pirmoji išėjimo scenoje, kai aš pasirodo, yra invalido vežimėlis ir kada jis su lazda šiek tiek vaikščio, tai tiesiog aš kaip interpretuočiau, kad tam jaunam žmogui gal kažkokie būna gyvenimo išbandymai, ten jo mylimoji ir dar kažkas, jisai ten susijaudina, sėda į tą vežimėlį, jis gali nepraeiti, gali kojas, nu, jam paralyžuoti dar kažką. Nebūtinai operos ir aš pats stengiuosi neinterpretuoti ir nestengtis ten, pavyzdžiui, kažkokių ten balsų vaidinti seno žmogaus ar ten... Ne, visiškai šito nereikia. Verdis toks kaip Lietuvos kompozitorių tampama ir tai publikai Lietuvos jis labai priimtinas ir galima sakyti toks klasikinis pop kompozitorius. Eina tiesiog arija, po arijos, duetai, ten tercetai, labai tiesiog muzika nereikalauja labai kažkokio didelio susikaupimo, ten tiesiog labai lengva žiūrėti ir lengva klausyti tokios muzikos. Ir man pačiam tiesiog, ir galima sakyti, Verdis iš tokių lengvesnių kompozitorių, kur galima tiesiog lengviau interpretuoti, nes jeigu ten paėmus kokį Mozartą
ar tarkim, Wagneriai, ten vėl kažkokios kitos specifikos. Verdis yra lengvas, tikrai lengvas kompozitorius. Bet jeigu Verdi paim, tarkim, ankstyvą Verdi, kurį aš dainavęs, tarkim, Attila arba Ernanis, tai iš tiesų yra Ernanis labai gan sudėtinga opera, nes tai yra tikrai pats ankstyvasis Verdis. Va čia vat išlieka tie dainavimo, nu čia jau techniniai dalykai, kaip aš sakau. Tas dainavimo stilius, belkanto, gražus dainavimas, jis, šita technika yra pakankamai labai sudėtinga, čia jau kas daugiau iš tų vokalinių dalykų, žino, gal eiliniam žiūrovui, tas nelabai suprantama, bet tai yra tiesiog, kai begalinis legato, be ištisinės frazės yra ir kvepavimas, ir viskas reikės šitą visą visumą sujungti, tai iš tikrųjų be galo sunku yra, ir tarkim, ne vien arijos, o yra paėmas, tarkim, šitą Ernanį, yra duetai, netgi su Ernaniu duetas yra, ir ten yra dar kai kurių duetų, finalinės irgi scenos, yra tercetas, pačioje operoje, yra, tai iš tikrųjų labai yra sudėtingų scenų, tiesiog va, tų belkantinių, gražaus lygaus dainavimo subtilybių, tų sunkumo, čia yra sunku, pakankamai sunku. Wagnerį nedainuosiu be 40 metų. Nes nu, Wagneris yra dar kitokia specifika dainavimo. Ten jau nebėra. Nu, vietomis yra to, galima sakyti, belkanto, galima užrasti kažkokių tai užuomenų. Nors jie kūrė lygiai tuo pačiu metu, kaip ir Verdis ir Wagneris. Bet Wagnerio dainavimo stilistika paremta daugiau tokių rečitatyvinių pobūdžių, tarkim, ar kaip ir Musorskis, tarkim, ar kaip Borisas Godunovas. Tai vat, Wagneris vėl kita kažkokia specifika. Ir aš sakiau, ne, niekada nedainuosiu Wagnerio, gink dievi, ne. Ir sako, vat, ir nespėjauk niekada į šulinį, vat, taip ir atsitiko. Tiesiog paėmiau, pabandžiau, pakrapščiau, pažiūrėjau, kad visai ir gerai ir gulas.
O sudainuoti 3 spektaklius iš eilės buvo irgi nelengvas iššūkis. 3 premjeras iš eilės plus dar 2 generalinės. Tai buvo 5, galima sakyti, 5 spektakliai. Nu, tai buvo tikrai nelengvas iššūkis. Kelias mano toks iš tikrųjų įdomus buvo ir nuo pat vaikystės man kaip būdavo 3 metų, kai senelis turėdavo tokią balalaiką, dar kelias tas balalaikas. Ir visada aš ateidavau ir jas ten barškindavau, sakydavau, tu grok, vienu žodžiu, o aš dainuosiu. Ir jis kaip pasakydavau, sako, tam per televizorių rodydavau kažkokias operas ar operetės, tai sakė, visada būdavo taip tiesiog prilipęs per televizorius ir net neįmanoma buvo jų jo atplėšti. O visa kita, tas kitas muzikinis, tai prasidėjo nuo darželio, buvo ten anksčiau kažkokios buvo atrankos, kada važiuodavo iš mokyklų, tokių kaip, nu, pas mane, aš baigiau Balsio menų gimnaziją, taip pat kaip ir nacionalinė Mikalojaus Konstantino Čiurlionio mokykla. Jie kažkaip, nežinau kaip Čiurlionio, bet Balsio mokykla važiuodavo anksčiau po darželius, rinkdavo tokius vaikus kažkokius, kurie ar klausą turi, ar kažkokį ten padainuot gali kažką. Ir tiesiog mane buvo atrinko. Ten, aš nežinau, iš darželio kelis, ne vienas aš buvau. Na ir nuo Balsio prasidėjo visas tas muzikinis gyvenimas. Ir aš labai norėjau, aš labai buvau užsispyręs. Ir mano charakteris toks užsispyręs, sakiau, nu, dar mama ir tėtė sakė, gal ne, gal ten reikia gal pagalvoti. Ne, aš sakiau, aš noriu ir buvo tikrai. Ir baigiau saksofoną ten. Ir kas keičiausia, kad su dainavimu buvo toks paradoksas, kad, sakiau, niekada gyvenime nedainuosiu. Nu gerai, choras tvarkoja, bet solisto gyvenime niekada nebūs. Ir dar baigus mokyklą pasakė, sakė mokytojai, sakė, tikrai pamatysi, sakė, tikrai dainuosiu. Po to įstojus į muzikos akademiją. Aš neturėjau nei tokio, nei darbo kažkokio, tai tiesiog studijų metai, pirmi metai ir kažkas iš kolegų, klarnetistų dabar, nežinau, gal ne Lietuvoje, gal grojančių užsienį, sako, ar tu norėtum gal Kelpšoj egzamine padainuoti, sako, nu ten kažkaip girdė. Sako, gerai, sako, galiu padainuoti, sako, nieko tokio. Nu, sako, taip žemai kalbi, sako, gal padainuoti, gerai, sako, padainuoti.
Ir išgirda dabar, aš nežinau, ar ten Česlovo Radžiūnas pats Česlovas, ar žmona jo. Sako, vat gal norėtum teatre čia chore padainuoti, padaryti. Sako, oj, tai būtų labai gerai, man dar buvo kaip studentai iš viso, galvoju, dar operos teatras iš viso. Ir vat ten tom operos teatre, po truputį dar teko palankyti pas tokią vokalo pedagogę Reginą, jos taip pat jau irgi nebėra. Sako, tau reikėjo pas Prudnikovą pasirodyti. Aš pasirodžiau pas Prudnikovą, mes kažkaip pradėjom dirbti, nu ir vat, tas visas kelias taip ir prasidėjo. Aš 2003 metais įstojau į dainavimą ir prasidėjo kelias toks nelengvas. Niekada negalima šitos specialybės apleisti, čia tiesiog aš visada sakiau, kaip šita specialybė yra kaip sportas. Jeigu sporte nesportuosi savaitę, dvi savaitės, tu nieko nepadarysi, nei štangos nepakelsi, nieko. Tai čia tas pats irgi, ten dvi savaitės tu gali pabūti ir po to vėl šiek tiek tau reikia kažkiek renimuotis, kad įeiti į formą. Forma turi būti, aš manau, kiekvieną dieną solistas turi turėti. Nesvarbu, ar tu dainuosi vieną dieną šitam teatre, kitą dieną tau gali tekti dainuoti kitam teatre. Šiuolaikinė muzika man tenka bendrauti tikrai nemažai ir ne vien operose. Žinoma, yra sudėtinga, kai tu turi būti scenoj, kai dar rašo kompozitorius dabar, netarkim, ten parašęs prieš 100-200 metų, kai ta muzika yra klasikinė ir neskamba ausyse. Tikrai yra be galo sudėtingas reikalas. Mano kaip kornete, tai ten yra labai nedidelis vaidmuo. Tai man gal nėra to didelio sudėtingumo, kaip tarkim, pačiam kornetui arba grafieniai, kaip man teko stebėti iš šono, kaip kolegos, kaip jie mokosi, kaip bando įsiminti tekstą, kaip bando pataikyti į toną ir kaip bando viską surišti dar su orkestru. Tai yra žiauriai sunkus reikalas. Na, iš tikrųjų, pirmas įspūdis nebuvo geras tikrai. Buvo baisu ir galvoju, nežinau, turbūt nieko čia nebus, nes... Nu, tikrai sudėtinga labai muzika, tikrai labai labai. Išmokti tai buvo, jau gal kažkur ir sakiau, bet tai aš išmokinausi maždaug 3 kart ilgiau negu paprastą didelį vaidmenį mokinčiaus. Negu tą patį kokį Alfredą ar Alma Viva ar Nemoriną. Aš praktiškai visus 3 būčiau išmokęs per tą patį laiką, kiek aš išmokau kornetą. Nes tai yra ypatingai sudėtinga ritmika, intonacija ir ten tikrai yra labai labai didelis iššūkis. Aš mokinaus visą rudinį, vasaros dalį ir dar žiemą visą praktiškai, iki pat premjeros. Ir tai dar tokia opera yra, kad niekada idealiai be vienos klaidos negali atlikti jos. Tomas Pavilionis užaugo Kaune, po studijų porą metų pagyveno Klaipėdoje, o dabar džiaugiasi tapęs vilniečiu. Sostinėje repetuoja ir populiariosios klasikos grupė El Fuego, kuri išgarsino Tomą kur kas anksčiau nei operą. Visgi šiandieną jaunąjį tenorą pristatome kaip puikų pagrindinio vaidmens atlikėją Onutės Narbutaitės operoje Kornetas. Oh!
galbūt ne šitam teatre, aš mane ir visi taip ir pastebėjo per šitą vaidmenį, turbūt taip labiausiai, kadangi vis dėlto labai šitą operą labai aktuali visiems, labai domisi visa Lietuva ir net ne tik Lietuva, dabar buvo transliacija net ir į Europą, Europos radijoje. Tad jinai man labai gyvenime yra svarbi, taip. Iš tikrųjų, mums labai ir pasisekė, nes dažniausiai operą stato maždaug taip apie mėnesį laiko, taip vidurkis. O mes statėm turbūt netol 2 mėnesių, gal 6-7 savaitės buvo. Tai čia irgi mums dovana buvo tokia. Žinoma, tai buvo su tą mintim, kad aišku, kad labai viskas sudėtinga, komplikuota, dėl to reikia daugiau visiems laiko įdėti. O apie Gintarą Vardaną tai galiu atsiliepti tik pačiais geriausiais žodžiais, jis man iš vis genialus režisierius. Tai kiek man teko dirbti, nu, nesakau, kad man tiek labai daug teko gyvenime dirbti, bet jau vis tiek turiu pagrindinių vaidmenų ir čia jau gal kokie aš, kiek aš dabar bėjau pameluoti arba ir paskaičiuoti, bet ir Klaipėdos teatre yra gal kokie 15 pagrindinių vaidmenų jau iš viso sudėjus. Tai jau šiek tiek yra tų režisierių matyta. Tai jis man, nu, kad kiti gali tegul nepyksta, bet jis man numeris vienas. Jis genialus tiesiog. Viską jis tiesiog pačiam. Jis nesako, ką tau daryti, kažkaip, vat, kur atsistoti, kur ten pasisukti, ten. Jis viską iš tavęs išprovokuoja, taip, išprovokuoja kažkaip neprovokuodamas, aš nežinau, jis turi kažką genialaus. Ir tu tiesiog darai iš savęs. Kiekvienas daro savaip ir kartu padaro taip, kaip jam reikia. Ir dėl to gaunasi, nu, aš manau, ištraukiama daugiausiai, kiek galima ištraukti iš atlikėjo. Pats Kornetas šiaip jis yra 18-metis jaunuolis, kuris išeina į karą ir kare sutinka pirmąją meilę ir paskui žūsta. Tai yra iš jaunuolio tapimas vyru, tarsi tokia kelionė to jaunuolio. Ten, aišku, viskas yra per sapnus, ten yra daug sapnų. Yra realybės sapnas, realybės sapnas, realybės sapnas. Kaip būtinai persiskaityti reikia Rilkės poemą. Jeigu dar plačiau, tai galim dar daugiau, ten yra labai daug yra kuom remtasi, galim pasiskaityti. Ir iš tikrųjų reikia pasiskaityti. Kitaip, visai kitaip tada matai tą operą. Kai paskaičiau tą poemą, tada dar įsigilinau muziką labiau. Ir iš tikrųjų tas vaidmuo man paskui pradėjo patikti. Ir ta muzika pradėjo patikti. Kur aš pradžioje sakiau, bijojau, o dabar man patinka. Taip yra taip sudėtinga visada, bet yra. Tu kaifuoji, kaip sakant, iš to paskui. Akademijoje iki 3 kurso beveik pabaigos praktiškai buvo baritonas. Visi mane matė baritonu. Beje, Juozapaičiui didelis ačiū už tai, kad jis mane ir kaip tenorą ir atrado. Jis pirmasis pasakė, tu esi tenoras ir mes keičiam repertuarą ir tu būsi tenoras. Žinoma, buvo sunkus kelias, man aišku, dabėjaška, nes aš kaip baritonas jau buvau pakankamai gerai dainavau, o kaip tenoras pradėjo dainuoti, viskas vos ne iš naujo, absoliučiai, o visi jau pažengė, būna kursiokai tavo 3 kursą, 4 jau. Visi jau dainuoja rimtus kūrinius, aš pradedu nuo nulio praktiškai. Ir tada, aišku, buvo tokia ir psichologinė tokia trauma, tokia 2-3 metus. Ir kol įsivažiavau, kol įėjau, tai
labai. Ir iš vis taip įėjau pilnai, gal net prieš kokius 2-3 metus. Dar po akademijos, tokie 1-2 metai buvo, kol visiškai persilaužiau į šitą balsą. Nu, iš tikrųjų, tai yra, čia daugiau, aišku, gal net, žinoma, technika visai iš tikrųjų skiriasi dainavimą, bet ir psichologija labai skiriasi. Psichologiškai turi pripažinti. Iš pradžių aš ne visai pripažinau dar savo tai, o kad ir kaip pripažinau, paskui dar ir technikos reikia. Vaidmenys ryškus, gražus, arijos gražiausios dažniausiai būna praktiškai iš visų balsų. Bet aišku, yra ir tokia blogoji pusė, kad žymiai jautresnis balsas yra negu žemesnio balso, tarkim, turi savininkų. Nes vis tik turi režimo laikytis. Ir labai, visi tai aišku dainininkai turi režimą laikytis, bet vat, tenoras turi taip, dvigubai daugiau, bent jau ar trigubai daugiau. Bet turi jau prasižiūrėti labai. Nes tada, vat, nes kadangi yra aukštas baltas, yra viskas žymiai jautriau ir dėl to vat, turi labai didelį režimą turėti, ko kitiems nebūtina.